Kadangi grįžom iš kelionės, tai truputį galiu papasakoti įspūdžius apie Suomijos dalį. Tai lankiausi dviejose miestuose, Turku ir Helsinkyje. Nedaug laiko praleidom, bet nu, truputėlį apėjau, truputėlį pažiūrėjau, bet nedaug. Tai niekada nesu buvęs iki šiol Suomijoje. Red light camera ahead. Ačiū. Tai pirmas dalykas, kas aišku įkrenta, tai kainos. Tai, nu, grubiai tariant, kardu. Tai jeigu eina talaus į barą, tai 10-12 eurų. Aš nevaikščiau po miegamos rajonos barus, buvau mieste pačiam. Ir rinkausi kraftinius barus. Nu, tai sakau, 10-12, 14 gali rasti, pirkau. Tai, nu, brangu. Maistas irgi, maistas apie 26-25 eurai. Ir dar kai kur gali mokėti už priedus už papildomai, nes ne visur eina bulvytės, pavyzdžiui. Tai tokios kainos, jeigu tu nueini pavalgyti keliese, tai ta suma sudaro nevaikiška. Tai va, tai tokios pirmieji tokie didžiuliai šokai, nes, nu, žiauriai brangu. Net mums brangu čia daryti. Visas Lietuva, Latvija, Estija, didelio skirtumo tai nelabai mačiau ir nelabai yra turbūt. Watch out. Bet Suomija tai varo, kaip turi būti. Bet šiaip labai gražu, kas dar nustebino, kažkaip nesijaučia transporto didelio kiekio. Tai yra mašinų, gal nežinau kiek yra, bet tokio transporto, kad būtų kamščiai, tikrai važiavau ir ėjau ir mačiau, kiek mašinų ir senamies, ir centre, ir kitur. Nu, nedaug tų mašinų yra. Matyti arba viešuoju transportu daug kas naudojasi, arba kažkaip darbo šalia turi ir kitaip juda. Tai tikrai yra toks jausmas labai ryškus. Ir jeigu Turku nėra didelis miestelis, tai taip pažiūrėjus, tai Helsinkis, nu, normalus miestas yra. Bet iš kitos pusės žiauri faina, nu, tikrai labai labai faina yra, kai, nu, kultūra žmonių. Atsipalaidavimas, bendravimas, visi švariai angliškai šneka, visi nesvarbu koks amžius. Bet jų atsipalaidavimas ir ilgesys, madagumas, kažkoks kultūra, nu, stebuklas yra. Persikėdusi į Estiją, ten vienoj, tai, nu, kur metu žmonės ir vaikai, ir saugia, eina, per galvas lipa, grūdasi, stumdasi, mato ir vis tiek taip daro. Nu, toks, problemo Suomijoje gerai, ta tokia ramybė ir tvarka yra kažkokia jų tokia vidinis suvokimas, kad ir kitam turi būti normalu, ne tik tau, nu, man labai patiko. Tikrai jausmas Suomijoje yra labai fainas būti, labai. Tai jeigu norite pabūt šaly, kur kultūros lygis yra aukštas, tai va, Suomija jums labai tinka. Suomijoje pataikiau, jokingiausiai nuvarėmės pavalgyti vieną barą ir sako, suprato, kad apie alus suprantu tai šiek tiek, nes klausinėjau ir sako, tai čia atvažiavo į alus festivalį gal? Kokį festivalį. Pasirodo Suomijai, tam praktiškai už poro šimtų metrų nuo to baro vyksta festivalis. Įsivaizduokit, truputėlį apie festivalį, įsivaizduokit, kad tai vyktų, jeigu Vilniuje, kadangi Helsinkis irgi sostinė, jeigu Vilniuje vyktų Lukiškio aikštė, arba ten Katedros aikštė, arba bent Rotušės aikštė Vilniuje. Tai tokio lygio aikštė, dydžio ir didelė tikrai aikštė, ir jinai visa užtverta, ir vyksta alaus festivalis. Jis vyksta nuo, vadinasi, nuo 4 gal ar nuo 3 dienos iki 12 turbūt nakties. Man atrodo, kad taip. Tai ten ir koncertai vyksta, ir žmonių yra daug. Festivalis šiaip toks man nematytas formatas visai buvo, nesubuvęs tokiam formate. Tai pats formatas, tai tu gauni taurę ir užėjimas susimoki 15 eurų, gauni taurę ir vidui perkialo. Dalyvauja 13 biros bravorų, bet jie visi turi nemažai laus. Tai buvo kokius gal kas 6, gal kas 9, kas kažkur dar 7-8, nežinau. Nu, tai panašiai, tarkim, 7-8 vienas bravoras turi. Tai tikrai pakankamas kiekis. Taurės gali pasiimti, pasirinkti, arba nori 0,3 taurę, arba 0,1 taurę, tai 100 ml, tokios pačios kaip VAF taurelės. Tai aišku, mes pasiėmėm mažas taurelės, bet ten didžioji dalis žmonių tai su didelėm taurėm sėdėjo. Jie atėjo ne dėl to, kad festivalis, dėl to, kad renginys yra geras, yra alaus ir gali pabendrauti su draugais, yra proga išeiti. Jie toks atsipalaidavę sėdėjo savo, labai smagiai.
buvo šeštadienį biros buvau, tai festivalis vyksta iš tiesų 2 savaites, po 4 dienas, reiškia nuo trečiadienio iki šeštadienio, 2 savaitės. Tai vieną savaitę dalyvauja 13 bravūrų vienokių, kitą savaitę dalyvauja toks pats kiekis turbūt kitų bravūrų visiškai, jie pasikeičia. Nu, tikrai įdomus formatas ir pasižiūrėt, vienus radom vieną bravūrą, nu, žiauriai geras bravūras, tvario hibridas su žaliu, tokiu hipsterišku autobusiuku. Ir nu ir jie ten savo pardavinėjo iš autobusiuko vidui sėdėdami alų, ofigenai. O 5-8 alus buvo, 5 buvo su laukinėm mėlėm. Nu, galiu pasakyti pagarba, nuostabu. Labai skanu, labai visi alus skanus, labai tikrai kokybiški, pažiūrėjau įvertinimus, nu jie nevertinami labai aukštai yra ant tapti. Dar vienas įrodymas, ant tapti reitingas tikrai nereiškia daug dalykų. Nu ir wow, man labai patiko, tikrai toks netikėtas ir visus alus išragavom, visi geri. Pradėjau nuo Flandrijos Redeilo, tai fantastika. Sakau, tikrai labai geri, labai faini, tai pakviečiu į Vafą, nežinau ar galės ar negalės, bet laukiu atsakymo, patikiuosi, kad galės. Supažinau ir su organizatoriais, sakė, čia seniausias, lyg tai mažų bravūrų festivalis, tik maži bravūrai dalyvauja ir seniausias. Tai mes lygiai taip pat susipažinom, pabendravom ir pakviečiau ir juos. Tai nežinau, du, ką pakviečiau iš Suomijos. Dar vienas buvo bravūras, kurio nepakviečiau, bet nežinau kodėl, bet jie turėjo 3 rūkytus alus. Ir kas yra, nu, žiauriai neįprasta, bet pasiėmiau boką rūkytą pirmiausia. Išragau visus, aišku, bet tai bokas rūkytas, nu, nerealus dūmas. Fantastika, tokio švelnumo, tokio smagumo. Pasirodo, rūko 2 skirtingais medžiais. Ir jie patys, kadangi jis ūkininkauja, jis pats išsaugina miežius, pats išsaugina kitą galbūt produkciją, apinius perka iš Vokietijos pagrindė, sakė. Ir pats rūko. Pats gamina saliklą iš miežių ir pats rūko jos. Tai labai įdomu ir tikrai labai labai faini. Tie rūkyti visi smagus, o tas tai ypatingai. Nu, tas švelnumas iki šiol jaučiu burnoje, įsivaizduokit. Praėjo jau savaitė, vis dar jaučiu iki šiol tą skonį, to laus, nu, nerealus alus. Man labai labai patiko, fantastika. Tai va, tai turbūt tiek apie tą festivalį, bet žiauris laimingas buvo, kad mes jį radom netyčia. Nes tikrai labai faina nuotaika, kaip ir sakiau, Suomijai, nu, žiauri brangu, bet ta savijauta tokia gera ten būnant. Taip ramu, taip smagu, taip faina, tai taupykit pinigus, važiuokit į Suomiją, savo ramiai pasibūt, pasikaliaut, pasilsėt kažkur. Labai gerai, labai gera šalis, labai smagi šalis. Pasikrovo alų, galim važiuoti, ne? Tai vėlgi tik išvažiavus. Atvažiavo pas mus ten dar kriauklį pastatyti. Užsakėm kriauklį ir ten tokį laikiklį ir staliuką mažiuką. Ten, žodžiu, tik patiem patogumo, kad nesindaplavė buvo aukštai. Ant tokio didelio stalo, tai norėjom, kad būtų patogiai, po ranka. Už stalo buvo tarpas, tai jį reikėjo uždengti ir reikėjo kriauklį pagaminti. Tai ilgai laukiam, jie dingo, pasirodo pagamino, nieko nepranešė, gulėjo sandėlį. Žodžiu, ne taip svarbu, čia smulkinas. Atvažiavo pasit kriauklį. Po to kažkiek laikų skambina, sako, o tai čiaupos neturite? Aš nesuprantu tokių, jeigu aš užsakau kriauklę, kurią gamina specialiai, tai kodėl tu turi atvežti man kriauklę be krano, be čiaupo? Kodėl? Kaip tu įsivaizduoji, aš nusipirksiu čiaupą, nešitodamas nieko ir kodėl aš jį turiu pirkti, kai tau mokau už atvežimą, pastatymą ir sujungimą. Tai jeigu jau tau atrodo, kad reikia apsidraus, nu paklausk. Aš tikrai nenoriu pirkti to čiaupo, ieškoti jo ir pajunginėti. Aš nesu santechnikas, aš noriu, kad važiavo kriauklė, o kriauklė be čiaupo yra nieko verta. Tai kam tu ją vežiai? Nesuprantu. Nu, žodžiu, tai tokia logika žmonių yra ir nu, yra kaip yra. Ką aš padarysiu? Kažkui pamėtė mano GPS'as kelią mano, kad reikia važiuoti į darbą. Vežu į Jasinskį, po to važiuoju į Trakus. Tai
tai nesuprantu, dabar žodžiu stovi kriauklė be čiaupo, aš turiu dabar ieškoti pirkti čiaupą, kanalizaciją viską, nuvažiavau vakar į mokvežą ir susiradau tą skyrių, suradau, kuris čiaupas man ok, tinka ir nieko nėra, kas man gali jį surasti, nes lentynoje nėra. Nu, jau susirandu kažkokį darbuotoją, sakau, žiūrėkite, ar jūs galite man parduoti čiaupą, sakau, nes jo nėra, ten po apačio jis gal kažkur viršui. A, gerai, sako, tu aš jį paspaudžiu mygtuką ir atinu. Gerai, 5 minutės, 10 minučių, 15 minučių, tai praėjo gal 15 ar 20 minučių. Aš per tą laiką ten kažko kitą dar pasieškojau, susiradau, bet jo taip nėra ir nėra. Opa. Buvo bum, nieko tokio. Nieko baisaus nenutiko, vos taip jau būna kartais. Žodžiu, tai pralaukus tiek laiko aš einu, žiūriu, jis ten kažką kitą iš toli konsultuoju, po to nuėjęs tarp salažų, pažiūrėsi mane, nuėjęs tarp salažų. Praeinu, stovi su kolega ir šnekasi, sapinė apie kažką. Nu, tai užsitau, nuėjau, paskundžiau jį administracijai, tada ten pradėjo aiškintis kažką, tai aš jau nebelaukiu, palikau viską, nereikia mano pinigų, aš galiu jų nepalikti, yra tų parduotuvių, nuėsiu kitą. Ir aš suprantu, kad čia parduotuvė ko gero nėra labai kalta, nes yra skambutis, kurio gali paskambinti, turėtų ateiti, jie per visą parduotuvę reklamuoja, tai spaudys skambutį, jis matyt numeta, vėl spaudys skambutį, vėl numeta, kokius turis, kad dar skambinu prieš, tai kai nesulaukiau jo, tai dar taip dariau. Nepadėjo niekas, žodžiu. Ten jau paskundžiau, pridavė, bet nieko nepirkau, buvo labai piktas. Nes ne dėl to, kad ten aš man reikėjo, aš neradau kažko, tai čia taip jau kaip ir pripratė visi prie to. Bet dėl to, kad jisai man pasakė, ateis netėjo, skambinu nekėlį, nu netėjo vėl. Stovė su kažkuo ten šnekasi savo, bendrauja, bet neteina pas mane. Nu žodžiu, tai buvo labai piktas ir nepirkau nieko. Šiandien vispėjo, gal savaitgalį nedirbsiu dvi dienas tai virtuvėje, tai gal tada sutvarkysiu. Tai, ai, o dar ką, dėl ko pradėjau. Žodžiu, ten tas atitą kriauklę, indaplovę, kadangi nukeltų, kelti reikėjo, matyt atjungė. Ai, mačiau vamzdį vieną ištraukę, tai kad pažemino išpigimą. Žodžiu, padarė, pajungė ir ateinas rašo barmenė, kad nebėga indaplovė vanduo. Aš sakau, žiūrėk, yra, vanduo ateina kažkaip indaplovė, pažiūrėk, ar neužsuktas kranelis. Sako, nerandu jokių kranelių, nieko čia nėra. Sako, žiūrėk, iš indaplovės yra, išeina šlanga, nueik paskui ją ir rasi tą kranelį, kuris sieną įeina, bus kranelis atsuks. Tai atsakymas buvo toksai, nieko aš nerandu, nieko nesuprantu ir viskas, ir paliko. Teko Gertrūdai važiuoti į tą barą ir atsukti kranelį. Gertrūda nuvažiavo ir surado viską. Tai tokio požiūrį aš nesuprantu absoliučiai, nes žmogus net nesistengia padėti, nesistengia nieko padaryti. Tiesiog, ai, negaliu ir ne mano reikalas. Jo, kaip kažkas komentaruose rašė, sako Twitter'e, sako, ne jos pareigos, absoliučiai tai. Bet gyvenime taip nevyksta, kad tik tai, kas parašyti, turi daryti. Tai čia taip gali kalbėti tik žmonės, kurie samdomą darbą valstybinį galbūt dirba ir kuriam dėja visko. Taip nevyksta. Nei vienas normaliai dirbantis žmogus, normalus, nematuoja, kas yra darbo sutarty parašyta tiksliai ir kas neparašyta. Čia yra toks, nu, čia nėra priverstinis darbas, bet pagalba vienas kitam, nu, čia proto reikalas, o ne darbo sutarties. Ir su, nu, proto tasme ne durnumo, o proto suvokimo reikalas, tasme, kad tu turi kažkaip pagelbėti situaciją ir jeigu tu nepadarysi, greičiausiai nieks nepadarys, o ne, ai, yra kaip yra ir viskas. Tai va, tai tokios naujienos, šiai kažkaip šiandien žiūriu liūdnokai vieną. Eina. Žinot, ką sužinojau, būdamas Suomijoje Turku mieste, kad Hesburgeris yra iš Turku miesto Suomijoje. Tai Hesburgeris yra Suomijos kompanija ir niekada to nežinojau. Net neįsivaizduoju, iš kur yra, bet niekada nesumušiau, bet toks surprizas, kad wow. Nes ten žiauriai daug Suomijoje to Hesburgerio, kaip ir Neste degalinių. Smagu, smagu. Ir tiesa dar vieną užėjau, užėjom kai kažkai į barą kažkur vytai ir turėjo daug šlietuvų su albumų.
kelis kranus, bet labai fainas bariukas, labai jaukus. Dirbo mergina puikis, orientavosi apie alų, labai gražiai pašnekėjom. Ir apšultuos tiesiog sėdėdamas apžiūrinėjau įdomumą dėlį. Nu, tai ką jūs galvojat? Latvijų yra bravorų. Estų yra bravorų. Lietuvių nėra. Ir suprantu, kodėl, nes iš tiesų mūsų lygis yra, nu, žemesnis bendras, pažiūrės, labai žemesnis. Mes neturim nei vieno bravoro, kuris galėtų sakyti, kad mes esame geriausių Estijos arba Latvijos bravorų lygyje. Tai aš sakyčiau, net arti nelabai turime. Tai mes turim gerų bravorų, bet nu, toli gražu iki tokio lygio. Liūdna, bet kol įstatymai tokie bus, aš nemanau, kad kažkas pasikeis. Tu negali daryti nekalbėdamas apie tai ir neparduodamas, tai tau reikia parduoti norint daryti. O jeigu neparduodi, tai ką tu padarysi ir kam tu padarysi? Prasmės neturi jokios. Man labai patinka bilaiktę prūmę, kaip padariau su alumi. Nu, žiauriu patinka ta sistema ir kažkaip labai patenkintas esu. Tai aš rezgu minti kažkada gyvenime, kai nereiks dirbti virtuvėje ir už baro. Tą patį padaryti ir trakuosi. Gal ne visai tą patį dalys, paliksiu dalį per angliarūštę, o dalį per orą paleisiu. Tai ypač mūsų, mes turim savo 4 salus, tai dabar tikrai galim visus paleisti juos per kompresorių ir stupysim angliarūštės ir viso kito. Ir gera tikrai sistema, gerai veikia, labai patenkintas esu.